Pats nuoširdžiausias žmogus ir pats ir žmogus, kuris turi pačią nuostabiausią dikciją pasaulyje, lietuvių kalbos dikciją pasaulyje, tai yra Rokas Žilinskas. Jisai dabar turi reikalų su policija, niekada nebūtumėt pagalvoję, ne? Maždaug toksai, vat, kur tenais maždaug. Ei, mes į mokykloje murkdėme į tualetą, dabar jisai turi su policija reikalų, ko jis krūtesnis už mus, ne? Tai va, žodžiu, ir jisai visą laiką turi tą tokią šypsenėlę. Kur maždaug, nu, jinai vienintelė vietoje, kurioje galbūt tiktų ta šypsenėlė, tai maždaug jeigu Rokas Žilinskas stovėtų vidury kraujuoto kambario su kirviu. Ir jisai yra toksai nuoširdus, jisai visą laiką rūpindavosi, vat kaip būdavo dar televizijoje žiniose, jisai visą laiką rūpindavosi dėl kiekvienos naujienos. Jisai visą laiką rūpindasi dėl kiekvienos naujienos. Pavyzdžiui, būna koks nors linksmas reportažas. Ir jisai baigėsi ir tu matai Roką Žilinską. Arba jeigu būna koks nors liūdnas reportažas, jisai visą laiką taip. Rokas Žilinskas, aš pastebėjau tokį dalyką, jisai yra žmogus, kuris myli savo vardą labiau už visus kitus mus čia kartu sudėjusius. Jisai tiesiog dievina savo vardą. Per kiekvieną interviu jisai savo vardą pasako bent, nu, 30-40 kartų. Ir pavyzdžiui, kai jo buvo pirmas interviu, jisai kaip sakė. Na, aš manau, kad jeigu būtų tenais pakliuvęs kas nors kitas, o ne Rokas Žilinskas. Galbūt tiesiog būtų davę bananų per galvą ir paleidę namo. Tačiau todėl, kad jie mane atpažino, kad aš esu Rokas Žilinskas. Jie prieš mane paleido prokuratūros buldozerį. Jo, Žilinskai, tave atpažino policininkai. Policininkai neturi laiko žiūrėti televizoriaus. Jie yra per daug užsijėmę dirbti tas 4 pamainas iš eilės už minimumą, kurį mes jiem mokame. Bet iš tiesų, tai aš spėju, kad vat, kai jau jisai buvo tenais pagautas policijos, kokie buvo jo pirmieji žodžiai? Jo pirmieji žodžiai buvo: sveiki, policininkai. Gal norite pasimušti? Aš Rokas Žilinskas. Jo, ir aš mačiau vieną jo interviu, tenais vėlesniam jo, reiškia, jau TV pasaulyje, kurisai jo žurnalistė paklausė, sako, o jūs ir asmenime gyvenime kalbate lygiai taip pat, kaip, nu, vat, per televizorių. Jis sako, na, man draugai sako, kad aš ir asmenime gyvenime kalbu lygiai taip pat, kaip ir televizijai. Aš Rokas Žilinskas. Ir aš įsivaizduoju, kaip Rokas Žilinskas. Maždaug, nu, ar jisai nueina į pizzeriją ir jisai sako, laba diena. Aš norėčiau mažos pepperoni picos ir didelės stiklinės kolos. Aš Rokas Žilinskas. O jeigu jau jisai visur taip kalba, ar jūs manote, kad jisai ir, nu, ar jūs manote, kad jisai ir sekso metu taip kalba? Ar, nu, galėtų būti, jeigu jisai, pavyzdžiui, ten mylisi su nuostabaus grožio moterimi. Arba vyru, nebūkime seksistai. Ar jisai sako, taip. O taip. What's my name, bitch? Say my name. O taip. O. Čia buvo Rokas Žilinskas. Ir aš džiaugiuosi, Rokas Žilinskas, man atrodo, yra vienintelis žmogus, kuris, jeigu, pavyzdžiui, nu, jam pritaikys tą impeachmentą ir jį išmes iš Seimo, man atrodo, kad jis yra vienintelis žmogus pasaulyje, kuris galėtų išmokyti Bernin kalbėti lietuviškai, taisyklingai. Ar jūs kada nors girdėjote tą moterį šnekant? Nu, kodėl jos necenzuruoja? Kai aš, pavyzdžiui, sakau, na, mane išpypina. Kai jinai sako,
Liepa dėra lėktyvios žmonės. Jos neišpipina ir netgi subtitrų neuždeda. Nors pavyzdžiui, aš nesuprantu, ką jinai sako. Ir aš negaliu paklausti savo draugų, nes jie irgi nesupranta, ką jinai sako. Kas baisiausia, aš netgi, jeigu kad nors ją susitikčiau, aš jos negalėčiau paklausti, nes jinai irgi nesupranta, ką jinai sako. Jinai man primena tą programėlę internete, kur galima įrašyti kažką tai lietuviškai ir jinai perskaito tau ją. My name is Robert. Mano vardas yra BBS. Žinote Stephen Hawking'są, patį protingiausią žmogų pasaulyje? I am very smart. Bernin kalba taip pat, jeigu Stephenui Hawking'sui duotume LSD. Jis prideda nuotaikos. Mėnių, labie mėnių žmonės. Man nepatinka. Mano, kaip ir toksai jau pagrindinė mintis būtų, jeigu jūs, aš kreipiuosi į visus tėvus, atsakingus tėvus, jeigu jūs neleidžiate vaikams žiūrėti televizijos po 11, nes bijote, kad jūsų vaikas, kuris žiūrėjęs jau bekų, vieną dieną pasiims kirvį ir praseis pro kaimą, ar jūs nebijote, kad vieną dieną Bernin, kad jūsų vaikas grįš namo ir sakys, liebės mama, aš šiandieną norėčiau valgyti šipą kotletų. Ir aš labai noriu, kad Rokas Žilinskas ją pamokytų kalbėti lietuviškai. Ir aš neabejoju, kad pirmoji teisingai ištarta Bernin frazė būtų, aš Rokas Žilinskas.